Sveiki, brangus klausytojai. Su jumis Aušra ir podkastas 5 minutės. Jeremijas – Dievo balsas. Gera laukti kantriai, kol išgelbėjimas ateis iš Viešpaties. Raudų 3 skyriaus 26 eilutė. Jeremijas, Dievo pašauktas dar jaunuolių užimti pranašo pareigų, buvo vienas iš tų, kurie troško nuolatinio dvasinio augimo, kilusio dėka Jošijo reformacijos. Jauname Jeremijoje Dievas matė tą, kuris ir prieš didelį pasipriešinimą išstovės teisingumo pusėje. Savo pasirinktam pasiuntiniui Dievas liepė: nesakyk, esu tik vaikas, kur tik tave siųsiu, ten eisi, ką tik tau liepsiu, tą kalbėsi, nebijok nieko, nes aš su tavimi ir tave apsaugosiu. Jeremijo 1 skyriaus 7-8 eilutės. 40 metų Jeremijui buvo lemta stovėti prieš tautą kaip ištikimam teisumo ir tiesos liudytojui. Neregėto atpuolimo metu jis turėjo savo gyvenimu ir charakteriu išaukštinti vienintelio tikrojo Dievo garbinimą. Jeruzalės baisios apgulties metu jis turėjo tapti Viešpaties balsu. Iš prigimties, būdamas drovus ir tylus, Jeremijas ilgėjosi ramybės ir tylaus pasitraukimo į ramią vietą, kur nereikėtų matyti jo mylimos tautos bedievystės. Jo širdį varstė kančia, regint nuodėmės atneštą pražūtį. Patyrimas, kurį Jeremijas išgyveno savo jaunystėje ir vėlesniais tarnavimo metais, išmokė jį pamokos, jog aš žinau, Viešpatie, kad ne žmogus savo kelią lemia. Žmogus negali nei pasirinkti gyvenimo kelio, nei savo žingsnius gyvenime pakreipti. Pataisyk mus, Viešpatie, tačiau su saiku, ne su pykčiu, idant niekais mūsų nepaverstum. Jeremijo 10 skyriaus 23-24 eilutės. Pašauktas išgerti išbandymų ir sielvartų taurę, bei savo kančioje gundomas sakyti: tomis dienomis Judo namai susijungs su Izraelio namais ir abieji drauge ateis iš šiaurės šalies į kraštą, kurį jūsų tėvams daviau kaip paveldą. Jeremijo 3 skyriaus 18 eilutė. Jis vis dėlto prisiminė, kaip Dievas jį vedė ir pergalingai sušuko: sugrįžkite, maištingieji vaikai, aš pagydysiu jūsų atmetimą. Toji gėda nuo mūsų jaunųjų dienų rijo visą, ką pelnė mūsų tėvai, avis ir galvijus, sūnus ir dukteris. Jeremijo 3 skyriaus 22 ir 24 eilutės. Su jumis buvo podkastas 5 minutės ir Aušra.